Ir ketvirtojai klasė. Trečioji vieta atitenka. Ignas Taletavičius, Darius Saugūnas, Renault Clio. O, iš ežero. O, žiūrėk, kita vieta. Antroji vieta. Mantvydas Repšys, Gedas Vaštakas, Honda Civic. Ir nugalėjo šioje klasėje žmogus, kuris sakė, blemba naktim girdžiu, kaip rūdyjo mano Opelis. Justas Tamašauskas, Stasys Tarailė, Opel Astra. Kol dar nesurūdyjo, tai lekia kaip vėjas. Žmogus pardavinėja savo antrą golfą. Antras, bet sakė, labai panašus į trečią. Ignas Taletavičius, Darius Saugūnas, Mantvydas Repšys, Gedas Vaštakas, Justas Tamašauskas, Stasys Tarailė. Iš ežero atgal į ežerą, viskas normalu. Martinai, būk geras kitais metais, kai dovanosi prizininkam ir muilo po gabaliuką, jeigu galima. Ačiū, nu pasišipsokit fotografams ir marš nuo scenos, nes 6-9 dangoje laukia. Mergaitės nori dainuoti. Jūs tai užpylė šampanas, ausis, jis nieko nekėjo.